Australija seniai garsėja kaip valstybė taikanti griežčiausius draudimus cigaretėms. Už pakelį australai moka 17 eurų, o visi pakeliai vienodi dumblo spalvos, mat nustatyta, kad rūkaliams tai pati bjauriausia spalva. Sveikatos apsaugos ministerija siūlo ir Lietuvoje įteisinti vienodus cigarečių pakelius, uždrausti parduotuvėse cigaretes laikyti matomose vietose, nebeleisti rūkyti lauko kavinėse balkonuose. Cigarečių gamintojams pasipriešinus, kad siūlymai nebuvo derinti su jais, premjeras pareiškė, kad ministerijos ribojimai neturi kenkti tabako gamintojams. Labai diskutuotina priemonė dėl taip vadinamo bendro pakelio įvedimo, labiau, kad praktikos Europos Sąjungos valstybės yra, na, praktiškai nėra. Ir tokių kažkokių tai aiškių argumentų, kad tai padėtų pasiekti rezultatą, kokios yra siekiama, irgi nėra. Jo labiau, kad siūlomos ir alternatyvos dar sprendimo priemonės, kaip minėjo, išimti iš aktyvios pasiūlos arba iš matomumo pirkėjų tabako gaminius. Suderinti interesą, vėlgi supraskim, kad jis yra kardinaliai priešingas. Tai ką reiškia pakenkti gamintojui, tai jeigu kuris nors rūkantis žmogus meta rūkyti, jis nebeperka tabako gaminių, tai ar tai yra pakenkimas gamintojui ar ne? Mano supratimu, taip, nes jisai tiesiog nebeparduoda savo prekes. Tai manau, kad čia net keista yra diskutuoti apie tai. Anot cigarečių gamintojų, su vienodinus pakelius gerokai išauga cigarečių kontrabanda. Australijos 30% padidėjo kontrabandos lygmuo, nes padirbinėtojams tam pažymiai paprasčiau, nereikia tokių didelių investicijų padirbti tabako gaminių, tarkim, legalių pakelius. Sveikatos apsaugos ministras žada atsižvelgti į tabako gamintojų argumentus. Kaip bus, tai galų gale vis tiek spręs Seimas, jeigu kažkokie projektai ir pasiektų, tai manau, kad tų diskusijų tikrai bus dar labai daug. Narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento duomenimis Lietuvoje rūko beveik 50% vyrų, 20% moterų ir apie 24% paauglių. Specialistams nerima kelia tai, kad tarp paauglių sparčiai populiarėja elektroninės cigaretės. Tačiau griežčiau kontroliuoti jų ministerija neplanuoja. Kadangi tai yra santykinai nauji produktai, mokslininkai jos tyrinėja, atsiranda įrodymų, kokią tai žalą gali kelti, bet aš tikrai tokią diskusiją nelabai galėčiau leistis. Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja nesivelti tokią diskusiją, jų negrupuoti, neskirstyti. Ministerija siūlo naujus draudimus tabako gaminiams įteisinti per 2 metus. Galutinį sprendimą priims Seimas. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.